My glory doesn't happen in front of a crowd. It doesn't happen in a stadium or on a stage. There are no medals handed out. It happens in the darkness of the early morning, in solitude, where I try. Galima. Lesa, lesa. Lūpkit nachui viską, bėga, kurva. Drožiu suimka nachui. Jo, visi lesa. Nedavažiavo. Čia aš kaip pirma. Stop, kas ten važiuoja, kas ten važiuoja? Mardijos natas. Jonelis von krasio skundas, na, o tu jį dar įspės būrėjai neįmės. Von zesimės. Žinai, koks buvo prikolas? Jis naujo kart darbavo, jis prasino. Prašo, tu žinai, 41 taisyklė, skrink, nepaleis dabar. O 41 taisyklė, kas tas dėl KTN. Žiūrėkit, kai čia masyvus, nuoro skyvo tarpausia. Nupis iš mūsų. Neįsiko dar nemačiau. Bėgam, bėgam, ruša, ruša, ruša. Ratskas, ratskas. Dar vis vieną minutę būrį. Bėgo. Viskas pabėgo. Taip bus vežai, neklyti. Prašom. Atsibūdo, nachai. Bėgam, bėgam, bėgam. Jau, jau visus balasus išdraskina. Dar vienas. Aš irgi į vandenį buvau įkrytęs. Žiūrėk, fristas. Viską valom, nachai, koks čia. Autoklubiečiai šaudas. Opa. Kas čia dar šaudano? Bro. Viskas, įbėgai vidu. Tai aš įtarsiu šaudimą, turiu nuotrauką. Aš tik filmavau. Jis įtrinėjęs. Tai kas turi įrodymus, tas įtarkėt, aš tai turiu įrodymus, jeigu ką. Rakinkite limitą, limitą, rakinkit. Šaudo. Aš tai to įšaudys, stop, na. Nu ir viskas, nachui. Turiu. Viskia mus dėl bajobos, nachui, žygimas.
užlips ant stovio. Nu čia vis man skumba, kad vyksta šiandien. Patekau farus, liepa lepina, kašilina, kas repina, saulė kepina, iš emigracijos patenkintas. Pigų salus, kviečių draugus, tusovkė bus, irgi paraskambės, daug bokalų sudus. Judėjom dešimt bau, krėtam tuzinu šimai.